Sveiki, šiandieną pabaigsime anksčiau pradėtus ardyti karbiratorius. Taip pat turime ir Kawasaki Z750 priekinius amortizatorius, kuriuos reikia perrinkti. Karbiratorių išardyti, merksim dabar juos į vonę ir skalbsim. Kol sušils skalbyklę, ardysim amortizatorius. Pagaliau prieinam ir prie amortizatorių. Amortizatoriai yra nuo Kawasaki Z750, berods 2007 metų gamybos. Bėga vienas amortizatorius. Ryškiai matosi, kadangi jis spalva jo netgi kita. Kitas yra nebėgantis, tačiau ribokštus keisime abiejose amortizatoriuose, kadangi ribokšliai parduodami komplektais, taipogi tikėtina, kad jeigu keisim tik vieną, pradės varvėti ir kitas. Tai kad nereiktų be reikalo du kartus išiminėti, keisim viską. Taigi paaiškėjo, kad trūksta dalių, neturiu ribokščių amortizatoriams, žodžiu, važiuojam dalių. Dalis yra, galima dirbti toliau. Nežinau, ar matėsi per kamerą, bet čia yra dažniausia amortizatorių varvėjimo priežastis, tai yra ne iki galo išvalyti amortizatoriai. Šita pusė amortizatoriaus slepiasi už sparno ir jos paprastai niekas neišvalo. Čia savo ruoštų kaupiasi purvas ir lenda po ribokšlių. Ir tas purvas galų galia sudrasko tą ribokšlį, reiškia, ir pradeda varvėti skystis iš amortizatorių. Taigi būtinai šitą vietą būtinai reikia valyti. Taigi man štai taip turi atrodyti išvalytas, visiškai be jokių purvo žymių. Kas liečia dastkepus, tai iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad viskas gerai ir jų kaip ir keist nereiktų. Tačiau išsivalius ir įdėmiau apžiūrėjus puikiai matosi, kad jie yra sutrūkę. Tai todėl yra būtina pakeisti dastkepą. Kitu atveju tiesiog leis vandenį tarp ribokšlių, vanduo aišku papuls su smėlio granulėm, reiškia, abrazyvų ir trins ribokšlius. Anksčiau ir vėliau vis tiek pradės bėgti. Tai būtinai jos reikia keisti, kad išvengt antro ardymo. Amortizatoriai gatavi, galima atiduoti klientui, einam prie kitų darbų. Žinai, reikia pakeisti žiedelius, kurie yra ant kuro filtriukų, adatų, tų vietų, kur įsideda adatos. Šitie guminiai žiedeliai šituose karbiratoriuose buvo geri. Taip pat reikia pakeisti žiedelius, kurie yra
ant mišinio reguliavimo adatų. Šitą vieną vos ištraukiau, iš viso buvo įstrigus netgi. O viena gera. Tokia, kokia turėtų būti. Tai ką, karbiuratoriai jau išskalbti. Einam surinkti. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Įsivažiuokim saugiai. Ir iki.